Sveiki. Dainavimas yra žmogaus prigimtinė savybė. Žmogus gimsta mokėdamas dainuoti, bent norėdamas dainuoti, nes tai yra jo bendravimo priemonė. Kaip ir kalbėjimas, kaip ir šokiai, taip ir dainavimas yra bendravimo priemonė. Užtat visi vaikai labai mėgsta dainuoti. Bet kai jau paauga, pamato, kad toli gražu jau suaugusieji nedainuoja, tuomet ir jis jau nebenori dainuoti. Nes supranta, kad dainuoja tik tai tie, kurie pasirenka dainininko kelią. Arba jie bus muzikai, mokytojai, ar senos žmonės. Žodžiu, jie stoja į muzikos mokyklas vieni ir dalyvauja konkursuose, koncertuoja, o kiti aš ne dainininkas. Taigi visuomenė pasidalina į dvi dalis, į artistus ir žiūrovus. Visa tai yra gerai. Taip turbūt turi būti, tačiau šitoks dainavimas neatstoja bendruomeninio dainavimo. Dainavimas praranda tą esminę savybę bendravimo, kaip bendravimo priemonė. Ir anksčiau buvo visa tai, taip nebuvo. Anksčiau žmogus augo ir natūraliai tėvai aplinka dainavo ir visi dainavo. Jis išmoko iš savo tėvų, jo tėvai iš savo tėvų. O dabar taip nėra. Dabar iš vis žmogus nebeturi kur mokytis dainuoti. Šeima nebemoka, o mokykla nemokina. Baigdami mokyklą mes turim brandos atestatą ir mokam labai daug įvairių dalykų. Ir skaityti, ir rašyti, ir skaičiuoti, pažįstam visą pasaulį. Tačiau, galbūt žinom ir muzikos istoriją, tačiau nemokam dainuoti. Kodėl taip yra, aš nežinau. Todėl žmogui, baigusiam mokyklą, suaugusiam žmogui, tikrai nebėra kur mokytis dainuoti, tik tai lieka vieni folkloro ansambliai. O folkloras, kodėl tam bendruomeniniam dainavimui labiausiai ir tinka folkloras? Ogi todėl, kad jis yra kilęs iš žmogaus sutapimo su gamta. Tai žmogaus sutapimo su gamta išraiška. Todėl dainuoti yra ir gera, ir malonu, ir tiesiog ir sveikatai naudinga, ir bendravimas dainuojant yra tikrai toks giluminis bendravimas, toks bendravimas giluminiais klodais ir labai daug žmogus apie save pasako ir apie kitą sužino dainuodami. Taigi aš dabar turėdama laiko per karantiną paruošiau pamokėlės, tam tikras paruošiau ir pasiūlysiu savo pratimus, kaip galima pradėti dainuoti. Žinoma, tie pratimai yra mano pačios sugalvoti, gal muzikai jos galėtų kažką ir pakritikuoti, tačiau man jie padeda mokyti dainuoti ir vaikus, ir jaunimą, ir suaugusius žmonės. O kad mūsų kalba būtų, truputį papuošta, mano kalba, aš su dukra padainuosim šiandien vieną dainą. Tai Mykolaičio Putino žodžiai šitos dainos, motinos diena artėja ir mes pabandysim padainuoti. Tas vakaras kaip krištolas.